TRL komanda pristato. Štai jis ir vėl. Praėjo 20 metų, jis vis tiek ateina. Kaip laikaisi, draugužiai? Atnešiau tavo mėgstamiausių saldainių. Liaukis, Lloydai, turi ją pamiršti. Merė Svensonaitė buvo tik mergaitė. Puiku, vaiki. Nagi, nagi, sakyk greičiau. Pričiupau tave. Palauk sekundėlę, nori pasakyti, kad apsimetinėjai 20 metų? Ir visa tai buvo tik dėl pokšto? Taip. Tai... nuostabu. Gal nuveš mane į vidų, liepsime seselį ištraukti iš manęs katedrį. Tam mums seselės nereikia, bet dar nereikia... Puikiai čia susitvarkiai. Kasgi čia? O, tai šiknaskylė. Radau į skersgatvį. Kodėl pavadinai šiknaskylė? Dėl šitos. Geras vardas, visiškai tinka. Atėjo atvirukas iš Freidos Felčia. Harry, aš laukiuosi, prašau paskambink. Kaip manai, ką tai reiškia, Harry? Lloydai, aš būsiu tėvelis. Pažiūrėk į datą, 91-ieji. Susilaukiu dukters, atiduoju į prieglaudą. Kas jei mes ją surastume? Tu pakvaišai dėl mano dukters, ką? Ar aš teisus, ką? Ar aš teisus? Tai nesveika. Patinka labai. Žinau, kad jį vertins visus sunkumus, kuriuos patyrite, jog ją surastumėt. Paskambinkim ją. Skamba. Kad ir kas čia bebūtų, mes užsiimame labai svarbiais dalykais. Čia tavo tėtukas. Ką? Bičiuliai, žinau, kad dabar nelaikas, bet turiu pakalbėti. Tai mano miręs tėtis. Turiu šiek tiek palaukti. Maiki? Taip, močiute. Turiu deimantų. Maikis klauso. Jie po manimi. Ar paslėpė jo šiame kalakute? Jie šiek tiek aukščiau. Nėra čia jokių deimantų. O tu nesi mano anūkas. Harry, jį mane prigavo. Jį man suspaudė ranką. Gali tai išbraukti iš priešmirtinio sąrašo.